Sveiki, bičiuliai, šį kartą randuosi prie Kauno. Ir kadangi karantinas, na, tai tiesiog susirašėm į vienos dienos žygį. Tai vat, likite kartu. Štai tokia informacinė lenta, kam įdomu, gali susistabdyti ir tiesiog paskaitinėti už VAI valstybinių miškų urėdijos Dubravos rezervatinės apyrubės apžvalgos takas. Ir va, mes jau varam. Netgi jeigu užvirsta medžius ant kelio, tai tiesiog yra nupjaunama ir, na, paliekama mediena pūti. Kad visokie vabaliukai ir kiti miško gyventojai tarp tos negyvos medienos gyventų daugintųsi ir taip toliau. Vėjavartos ir sausuoliai. Trečias sezonas. Aigu aš taip pajudinčiau. Gerai įstrigė. Niekai. O, ką jūs čia drevėj veikiat? Tai vat, ir dabar tokiu mediniu taku žygiuosim į tokį pelkę, raistą, ieškoti nuotykio. Sveikas atvykęs į Dubravos rezervatinę apydubrę. Apydubrę. Žiūrėva. Štai tokia paklotė. Čia yra spangolis. Ir po tom spangoliam tokie kaip kiminai. Ir štai iš vieną tokia rūkšti dirba.
pietums bandelės su šokoladu ir arbata. Ryšio pabaiga. Sekantis objektas. Nežiūrėjau, kai mes čia, mes dabar eisim už tų takų, va, žalias takas ir jis veda iki čia. Aha. Tai kažkur, nuo kur, nuo čia? Taip, mes va čia dabar esam. Nu, va čia realiai. A ne, stovi plavyti. Taip. Taip, kažkur. Kažkur čia. Žodžiu, tai va taip ir eisim, va tik čia pabaigsim. Tiesiog puiku. Ir esam Kauno Marių regioniniame parke, kur yra karšių ir kažkokia pilė. Na, viskas? Viskas varo. Štai taip atrodo Kauno Marios. Ten toliau Pažaislio vienuolynas. Ir mes eisim šitą pakrantę, šituo krantu. Čia anksčiau vat, nebuvo vandens ir Pažaislio vienuolynas taip matėsi. Čia vat, trumpa istorija, o dabar yra vanduo ir Kauno Marios. Tai vat. Sėklius. Limonas. Štai visokių geras kriauklių, kaulų, šokelių, ko tik tais širdis geidžia. Vat, supustytos po vandeninės kopos taip atrodo Kauno Mariose. Matei, kiek ten kriauklių? Visur kur. Žiūrėjau, čia vainama. Matėjau pasimt. Eini. Kas ten gulvės, matai? Aha. O, ištraukė. Tai viena, o, kita ištraukė. Ir vėl niurkt, niurkt. Geras. Dar kažkoks marių gyventojas. Didžiosios antės patinas. Dar viena nuostabi Kauno Marių panorama. Ir mes šalimai žygiuojam. Žygiuojam iki galo tako. Takas nežinau kokie. Apie 5 gal jau kokius kilus, nežinau. Kažkas tokio, bet tikrai faina. Skardžiai. Vat tokio pakrantę einam. Čia va įvankai kažkokie paukščiai turškės einam, pažiūrėsim. O ten už jų dar kažkokie, bet ten antys. Antys. Ten matai, va, žiūrėk, jos nardo. Žiūrėk, įduodas. Ten yra viena patelė ir aha. Tie juodais galvom yra patinai. Ir jų ten gal kokie, nežinau, krūva.
Realis kažkoks. Čia va yra, iš šitų reikia atspėti, kad kuris paukštis yra. Va. Aš slėpiuosi pakrančių nendrynuose, gyvenu uokse ir aš gyvenu atodunguose. Tai bus tulžys. Jo. Taip. Tokia atokinu, ten mažai, kad žinai, eina kito galo. Bele, kokio dydžio skardis. Kauno marės. Mes čia žygiuojam. Tai greit pradės temti, na, bet gal spėsim praeit. Na, pakabino šaudžiu, kai pirmais metais tikrai buvo daug daugiau, paskui, žinai, gal vėjas ten ar nukriuojas, žinai. Aha. Nesu vėjas įsisiko, tai... Na, bet čia faina idėja, kad va, ką tu turi namie, gali iš vienių iš daug ko padaryti. Kad po šanai galvo padaryti kambaliuką ir atvešiu. Ir pakabinės žinės tam tokia. Tiet, šitam tokia yra tradicija. Savo rankų darbo visokius skambaliukus atvežti ir pakabinti. Atodangas atsidarė, atsidarė šakis. Konglomeratai. Prie leidininių upių slėniai buvo, matai? Įsivaizduoju, kad čia kažkada buvo ledynas. Ir upė. Taip atrodo. Man tai atrodo kaip sausainis. Sloksniu. Va, pažiūrėjau. Geras, kažkas dėl gal užkotą mokyklą, kas? Tai taip nebuvo, tai daug kambaliukų. Dar viena tokia kaip pusiau uola. Aš tai įsidaužiu kaip čia kokia, nors nežinau, šikšnosparniai vasarą turistauja. Jam čia faina būtų kur nors lysti. Tai noriu vėlis atrodo. Čia jau labai tamsis noriu pirštis. Tai va, šiandien aplankėm Dubravos pelkę. Taupėnų taką. Laumėnų, taip. Laumėnų taką. Ir žiegždrių geologinį taką. Ir žvaigždžių. Žiegždrių. Kokį? Geologinį. Geologinį taką. Jūs nuomėjau. Tai žodžiu, jeigu gyvenate Kaune ir nežinau, trūkstojim karantino metu idėjų savaitgalį, kur nuveiti tiesiog nesimalti po parduotuvės ar panašiai, tai vat, tiesiog galite aplankyti šituos takus ir tikrai gerai šauniai praleisti laiką su gamtoje, su šeima ir panašiai. Tai vat, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Kartok dabar. Žiegždrių.